iki vieno ir grįšim prie Vygando pasąmonės. Į tą patį vaizdą, kurį matėm, gražią reinkarnaciją, nu, kai jisai statė namus. 3, 2, 1. Ar dar yra, Lina, kokių gražių, kokių memorijų, informacijų? Ką gražaus, kažką pozityvaus, harmoningo? Mane kažką prie jūros. Davai, važiuojam. Jeigu tik tai kažkur prie jūros gyvena, tai vasaros laikas, matau namas. Gerai. Jūra, jisai, liktai sūnus, berniukas, žmona. Mhm. Čia tai taip gerai, kaip pat gerai praleisęs laikas kažkur atostogus, ane? Ok. Dabar jisai mato, sakyk, Vygantai, žiūrėkit, matot, gražas yra šitie gražus gyvenimai jūsų. Prisiminkit va šitą. Kažkur irgi buvo kažkoks lentynininkas. O. Liktai kart lentynininkas, ane? Kart su tais tokiais mašiniukais varas? Taip. Va, matai. Uhu. Du va, matai, sakyk, Vygantai, o čia fainu, sakyk, koks dabar jausmas pas jūs yra, vat, kai matot šitas reinkarnacijas. Geras jausmas. Sako, visai kitoks jausmas, nei žiūrint į dabartinės. Nu va, tai dabar žiūrėkit, kuo jūs ilgiau išlaikysit fokusą, kuo jūs labiau susifokusuosit į gerą jausmą, į gražius prisiminimus. Tai tuo jūs labiau realizuosit šitoj realybėj gražų gyvenimą. Jis verkia, sako, šitam gyvenime iš vis nepatiriu jokių gražių elementų. Sako, aš net nežinau, kaip, kur ir ką griebti, ne? Kaip ką daryti. Nu, ant tiek jisai tiesiog numuštruotas, ne, kad jisai net nebežino. Šiukas, nors kur balta, kur juoda, ne, tos viskas pasijuoda. Bet dabar žiūrėk, Vygantai, bendrom jėgom labai svarbu ugdyti save, darbą su savim, koncentruotis į meilės energiją, koncentruotis į gerus prisiminimus. Pats gražiausias dalykas šitame gyvenime tai yra, kad tu turi nuostabią šeimą. Ta šeima tave palaiko su šviesa ir meilė, su meilės energija. Į va šitą meilę dar atsisuko. Dabar sustiprėti tau reikia. Fizinį kūną atstatyti, atregeneruoti. Eik į gamtą, kvepuo gamtą, atsigulk ant pievos ir žiūrėk į dangų, į saulę, paukščiukus, klausykis va šitų visų skambesių ir prisimink, kaip tau buvo gera va prie jūros šito reinkarnacijo, kaip buvo gera, kai tu buvai mokytojas, dėstytojas, kaip tau buvo faina bendrauti su tais visais vaikais ir perduoti jiems žinias. Tai dabar žiūrėk, aš tau irgi perduodu mano žinias, Vygandai. Ir ta mergaitė, kuri tave čenelina, skaito pasąmonę irgi perduoda žinias. Mes dabar tau integruosim daug gražių prisiminimų. Ok, dabar tu tik tai klausyk iš širdies ir atverk širdį ir paleisk visas tas nuoskaudas. Aš žinau, kad tai yra labai sunku. Bet dabar pabandyk paleisti tas nuoskaudas, transformuojam šitą energiją liūdną. Ir pradėk kelti vibracijas, pradėk žiūrėti, tiesiog žiūrėti į telefoną ar į YouTube, kur gražus vaizdai. Pradėk žiūrėti, stebėti gražius vaizdus. Gražią jūrą, gražų dangų, saulę, tik tai geras emocijas. Visiškai destruktyvą televizorių, visiškai išjungti, neklausyk nieko, jokios negatyvios informacijos. Tau dabar reikia atsiriboti nuo visko negatyvo. Ir va šita hipnozė yra labai daug žmonių. Čia šitas reikia kitiem irgi taip pat klausytis ir suprasti. Kad reikia išjungti visišką negatyvą. Dabar, Alina, jis integruojasi viską? Taip, klausiuosi. Nu va, šaunuolis. Atverk savo širdį ir paleisk visą šitą negatyvą. Aš žinau, kad tai yra labai sunku, bet dabar mes stengiamės visą tą emocinį tavo kūną išvalyti, sustiprinti tavo eterinį kūną, atregeneruoti per eterinį kūną
vibracija į tavo fizinį kūną, tu pradėsi po truputį geriau valgyti. Sveikesnį maistą, ok, daugiau šiek tiek pradėsi valgyti, gausi daugiau energijos. Pradėk kvėpavimo pratimus. Per kvėpavimą irgi gausi energijos, iškvėpk ir paleisk visą šitą negatyvą. Ir vat bežiūrėdamas, begalvodamas ir jausdamas, išjausk tą kažkokį, tai vis tiek pakilesnė energija. Gražius, tik tai gražius prisiminimus prisimink. O jeigu net nėra gražių prisiminimų, tai sakau, tada reikia žiūrėti paveiksliuką. Į kokį gražų video, kur gražus vaizdai eina. Gamta. Stebėk gamtą, atsisėsk prie upelio. Stebėk pievą, stebėk, kaip medžiai skleidžiasi. Visą šitą sukoncentruok į šitą grožį. Va tada bus tau labai gera meditacija ir regeneracija. Gerai? Videntai. Dabar reikės dirbti, daug dirbti, kad atsistotų man kojas. Paskui atrasi, pagerės tavo sveikata, gal ir atrasi draugę savo gyvenimą. Supranti? Bet tau reikia pakelti energiją, kad tu būtum pasiruošęs eiti su kažkuo kartu gyvenimo keli. Reikia dirbti dabar su savim. Gerai, Lina, dabar keliaujam, žinai, kur dar yra kur nors kokia laboratorija, jūs užtiškas ar kažkur pagrobti. Laboratorija, na, mažai matau, jūs čia labiau kažkaip Vilniai, nebuvo. Dervų dar gal yra. Kiek dar dervų yra, Nikas, davai, išlaukom. O, gerai, išimam visus dervų. Ir visą algoritmą dervų nukabinam ir išmetam. Visą šitą bjaurę energiją, visą šitą žemą vibraciją. Ar yra užstrigęs kokios antroji, trečioji dimensijos? Yra, ir pirmoji. Liu. Duodam šviesos smūgį, Salina, meilės energija, pirmą, bum, į tą pasąmonę, pirmoji, į antrą, bum, į tą pasąmonę, ir trečioji, į tą pasąmonę, bum, šviesos ir meilės energija. Išsikrapšto iš tų visų dimensijų, atsikrato viskas, susisinchronizuoja. Kiek yra pavogtų jo dublerių, subtiliųjų kūnų? Visus susigražinti. Apie 24. Ojojojo, visas išlaupytas, ane? Susigražina viską. Dabar kiek yra amnezijos lentų? Apie 40. Išmeto. Ir dabar eina visas negatyvas, destruktyvas. Kiek yra jam užprogramuota jo smegenyse? Surenkam šitą destruktyvą. Daug, tokia raizginiai, kaip kokia laidai, ne? Ištrauk, Alina, ir išmes. Elniop. 3, 2, 1. Destrukcija. Šitai destrukcija. Viskas. Anuliuojam šitą visą nesąmonę. Ir dabar integruok harmoniją. Kas dabar randasi jo mentaliniai spintai? Nu, tai jau ten įsivaizduoju. Nu, jie dar pukotukų visokių. Nuoskaudas labai laiko jisai. Ir prisimena, ir išgyvena, ir pergyvena. Paleidžiam. Ir taip plokštelės, taip vieną po kitą. Va, visas plokštelės išsimenta, visus šablonus, visas nuoskaudas paleidžia, visus įskaudinimus. Transformuok šitą energiją, paleisk. Paversk į gražią energiją. Gražią energiją, vykantai paversk. Išleidžia visas šitas nuoskaudas. Gerai, Lina, išeina iš tandžio, pasiema iš tandžio savo pasąmonį. Ar dar yra kur nors pagrobta? Nėra jo klonų, nieko klonų nepadaryta? Ne, klonų ne. Robotinių kokių dar dalių nieko nepadaryta? Akis, tai robotiniai. Akis robotinės. Taigi jam įvyko įvykis, akį tą sumušė. Kas tenai per tą įvykį įvyko, Lina? Kaip kad atrodo, kad ir eterinė erdvė su viena akim daugiau mato negu su kita. Tai atrodo, su kuria vat, matė daugiausiai, vat, tai ir išmušė iš fizinės erdvės. O eterinė erdvė statė robotinę akį. Nuo tada prasidėjo irgi šitam gyvenime. Va, visas nesąmės. Liūnas, ne? Nes nebematė eterinės erdvės visiškai. Gerai, tada sugražinam. Gerai, vienu žodžiu įsivaizduoji. Kairė akis matė blogai, o vėliau, kai jam buvo 20 metų, ta kairė akį nusikaltelis kaimynas išmušė su metaliniu vamžiu. Nu, baisu, Alina. Nu, aš skaitau e-mailą ir mano
man plaukai šiaušiasi. Nu, žiauru. Tai pamatytum vaizdą hipnozės dar blogiau būtų. Žliumtum nesustojus. O mama dabar žiūrėk, Alina, dar ir mama paima. Mama tos dienos vakaro visiškai neatsimena, nes patyrė didelį šoką. Šokas, tai. Tai dabar jai sugražinom šitą visą emociją, jai paleidžia šitą šoką, nes ta šokas kažką jai irgi užblokavo, mamai, supranti? Kažkaip širdį kažką irgi užblokavo. Tai va, išmetam iš širdies tą visą šoko informaciją. O jam, berniukui, Vygandui, vienu žodžiu, irgi šitą prisiminimą baisų labai išmetam. Ištrinam visą šitą nelaimę. Taip. Ir dabar atstatom eterinės akis 3, 2, 1 į pradinę padėtį. Dabar tą akim visiškai brolis nemato. Taip. Gerai, Nukas. Nu ką, išstandžia tada atsiemą į savo pasąmonę. Dabar kviečiam Zandriuką. 3, 2, 1. Atėjot, Zandru? Atėjo. Labas dienas, labas rytas, laba diena, labas rytas, Zandra. Labas. Vis man, čia daug įvykių, tai viskas galvoti, va, ir galbama kalbėsiu. Nu, tai dabar pasakok, šitas berniukas, tiek nuskriaustas, iš kur jisai tas jau. Krištaulinis. Na. O kojo čia taip nekojo smarkiai? Nu, tai aišku, krištaulinė irgi nelengva dalė. Ko jį taip smarkiai čia bombino? Pasidavė greitai. Pasidavė, ne. O tai sakyk dabar, ką jis krištolinis, kai buvo savo planetoje, kokios jau specialybės, specializacija, ką jis veikia, kuo jis užsiema? Ko jis nieko neprisimena apie save, kas jam čia dabar yra? Todėl, kad jisai bendradarbiavo su krištolinėm gimdyvėm. Tos, kurios sukurdavo sielas, o jisai jiems įduodavo charakterio bruožus. Ojojojojojojo, tai dabar sesuo Miralda, krištolinė gimdyvė, kas jie? Jie iš tos pačios planetos? Tas pats Taip. Tim? Tas pats Timas? Taip. Jie pažįstami iš savo krištolinės planetos, ar ne? Taip. Tai todėl Miralda tiek daug su juo turi ir, kad ta prasme, ryšio? Tai. Ir jie dažnai susitinka gyvenime. A, čia visiškai kietai. Bet niekada nebūna vyras ir žmona. Ar visada arba brolis esu, arba geri draugai, arba pusbroliai, ta, ne? Tam pačiam tipo klasė. Tai Vyganto specializacija įdėkti sielai, kurią sukūrė charakterį. Nu, tai ir kokie ten charakterio bruožai? Nu, pavyzdžiui, kokie charakterio bruožai? Pasakok, Zandrau. Pas mane kokie charakterio bruožai? PVZ. PVZ ištyžusiam kinkom. Atu mane pastau išydeni, mano kinkas ištyžusias į savo. Atidengi pastau išydeni. Kad bėgi krūmus. Bėgu į krūmus, kada bėgu į krūmus? Nu, pasakau, kada bėgu į krūmus. Melagis visiškas. Gerai. O kai gaidelis išsivijo tave, nebėga į krūmus. Oi, atsimenu, kaip dabar. Kaime buvau, mažas vaikas, gaidys vyjo, kapoja man pirštus, taip žvėgi. Koks tau mažas vaikas buvo, virš 20. Bet pasidėjo nuo mažo vaiko, man trauma nuo gaidžio buvo. Gaidys kapoja man pirštus. Oi, buvau 10 metų maždaug. O paskui dar reikia. Džiaugiu, kad tau tas smegenų neiškapuoja. Nesugebėjo pašaukti. Gerai, Zanu, dabar užtenka čia nesąmonės pasakot apie mano charakterį, vis tiek nieko gero nepasakysiu. Tam, kad buškai galėtų žmogus pasijuokti iš tavęs. Iš manęs svarbiausia, ne? Kas jau mane pajokos aubirgių nori padaryti? Na, nu, kad palinksminti jo hipnozės nuotaiką. Ai, nu, tai man tai dalantai, aš galiu pabūti ir arlekinu. Čia jau mano tokia dalė. Aha, gerai, dabar pasakau, tai jisai vienu žodžiu dėgia charakterio bruožus. Nu, tai aš dabar eisiu ir pati paklausiu Vyganto, kokie mano charakterio bruožai. Nes aš jau davim nebepasitikiu, Zandrau, viskas tu išdavikas mano. Dėl nepasitikiu. Mano išdavikas. Gerai, kiek jis atliko reinkarnacijų čia Vygandas? 3060. Aha, supratau.
realizacija. Nu dabar šiame gyvenime, pažiūrėk, ką jis čia paralizavo. Žmogų uždarė visus, iš viso įspaudė vieną kampą, viskas, va, kaip su ta gyvate. Izoliavo. Nu, ar dabar geriau, ar jis dabar atsiregeneruos, nu, ką tu matai į priekį, tu ten jau žiniuonis, gali biškį į priekį pažiūrėti, akites išplėškai pažiūrėk, kas ten bus. Yra dvi possibility. Dvi galimybės, ane, nu ir kokios galimybės, arba jis susigrėps ir atsiregeneruos, ane? Tai jeigu tu kalbėjai ir įsiterpiu į mano žodį, tai kam klausi manęs? Nors noriu patvirtinti. Jeigu tu už mane viską pasakai. Aš už tai viską pasakau. Nu, davai, pasakok dvi galimybės, greitai. Rėšk. Arba jis nukrenta vėl į destruktyvą, arba atsidaro savo šviesų kelią, bet nebus lengvas. Nebus lengvas, ane. Bendro miego mane. Taip. Reikia eiti į priekį. Palaikyti. Palaikymas yra labai svarbus. Jam reikia ištiesti dabar pagalbos ranką, palaikyti. Ir jisai turi atsistatyti. Kai atsistatys, tada viskas automatiškai pradės eiti į pozityvą ir harmoniją, ar ne? Atsiregeneros. Dar taip, jaunas jį palaikyti yra... visada visi palaiko. Ai. Tik jis jų nenori liūną kartu. Įtraukti. Bet tai dabar gerai po viso šito demono išvijimo, tų visų atkratymų dabar, nu ką, jau vis tiek reikia jį palaikyti. Taip. Dabar jis turi fizinį plotmį suprasti tą jau visą, supranti, performaciją. Persi grupavimą į harmoniją ir geresnį gyvenimą. Nu, reikia pašefuot dabar šitą sielą. Negalim leisti, kad šitą sielą susinaikintų. Ir taip šūdą priveria čia visos tos matricos ir visi tie šliužai ir driežai užkniso iki gyvo galo. Gerai, Zanriuk, ačiū tau už pagalbą ir už tavo. Tai jau kitą kartą nevykvies, nes pati kalbi už mane. Gerai, davai visu, kad būtų linksmiau. Čiau. Čiau, kakau. 3-2-1, Alina. Pasiema Vygantą savo pasąmonę. Taip. Gerai. Jau linksmės, nes jau mentojo šiek tiek ir jis jau juoktis pradėjo, nes buvo labai liūdnas. O dabar važiuosim į kelionę. Paėmam sesės, mamą, ypatingai Miraldą dabar ščiupraus ir varom į kristolinę planetą. 3-2-1, teletransportuojamas. Nu, ką Miralda dabar, ką jisai? Susitinka su jų avatarais? Irgi tas visas avataras nukirstas nuo... Vygando? Mhm. Tas visas kontaktas, ne? Irgi kaip gerai, filtras, sami. Koks būtų, kaip... Išėmam filtrą. Kaip kas vienas kitą netrastų, ne? O kaip nematyti. Miralda dabar jaučiasi? Pažiūrėk, kokia Miralda dabar performacija. Puikiai. Liuks, matai. Aha. Dabar Vygantas su savo avataru susikonektina, koneksijas ir visą informaciją gauna. Duok jam per pakaušį, duok per gerklę, varlės iššoksta, iš trečiaus akies viskas. Kokia pas jį yra stipri vieta, kurio jis... Sako, puikiai jūs... duotų jau per gerklę, jau taip jau skauda, taip davėt smarkiai. Juokiasi. A, ne? Čia Vygantai dabar... Per gerklę, sako. per gerklę. Dabar čia, žinok, reikės atsiraityti rankovės. Kaip ten jų avatarai dabar atrodo, Alina? Nu, tokie kaip ir šviečiama, kaip krištolas, ane? Tai tokie per šviečiami. Per šviečiami, ne? Taip įdomiai. O jis dabar džiaugiasi susitikę savo avatarą? Taip nedrąsiai. Davai, laiko nėra, Vygantai. Kabink save. Susijungi su savo avataru, Miralda su savo avataru, važiuojam. Hebra, rodot, ką jūs darot. Davai, 3-2-1, kaip vyksta sielų gimdymas ir kaip vyksta charakterio nustatymas. Čia pagal jų pačių kūrybą, ne, pavyzdžiui, tai šiandien nori va tokią, ne, va tiesiog, kas, ne kad kaip papuola, ne, va kaip sugalvo, ne, sako, pavyzdžiui, šitam duos, ne.
Aha, Meraldas sukuoja burbuliuką, ne, paima tada Vygantas, šitas tai paima. Tai va, atsit, šitas vat gaus kažkiek ryšto, ne, bet šitas gaus irgi šiek tiek vat tokio, vat kaip ir, kad gautųsi neigiamas ir teigiamas toksai balansą, ne, ryštas, bet irgi toksai šiek tiek kaip ir tingėjimas, ne, toksai šiek tiek kaip ir pristabdymas, bet dar dadeda tokio orumo, paskui dadeda meilės ir paleidžia tada vėl kitą įmą. Va, matai, tai tai vėl. Apšlifuoja vėl taip. Nu, tai Vygantai dabar paskaityk mano charakterio bruožus. Sakant, sako, tu ne krištulinė. O tu ką, tu negali Sirius nuskaityti? Tai davai ir savo visą memory. Taigi kosminė būtybė, praskaityk mano charakterio bruožus. Aš patestuosiu tave. Nenoriu atkartot, sako, zanurų žodžių. Išdavykas ir tu. Visi išdavykai. Oi, kad jau apie mano atsitinkas labnas. Tai čia tik žemė, aš tyrai kitaip. Biškai tenai šistresnė. Na, vis tiek, toksai bruožas yra ta kosminė tui. Bet nepaisant to, čia tik tai dėl juoko. Mhm. Tai kas tas mano? Slabakė, nesusileidžiu greitai. Ne, greit susileidė, taip jautrumas, bet didelė širdis norint padėti visiems. Lyderystė. Nemėgsti neteisybės. Oi, nekenčiu. Suvalgysiu kaip žvėris. Kas meluoja. Geras. Nieko dabar žiūrėk, ką dabar Miralda mato savo brolį ir ką jinai dabar jam nori pasakyti. Labai džiaugiasi matant į šviesų, kateterinis kūnas atgavo tą visą šviesumą, ne, tą visą spurvas, tas juodumą, vidulys nuėjo, kurį vedė į degradą. Pamatai. Sako, aš noriu, sako, aš nu mano brolį, sako, mano kraujas, sako. Nu, negražu, sako, žiūrėti ir palyti į vieną įeiti degradą, ne. Ir sako, man irgi, sako, širdis verkia, kai jis nenori bendrauti. Sako, aš matau, kad jisai vis labiau į liūną eina. Mamai ir sesiai, kita irgi taip pat, ne, bet labiausiai mama ir Miralda pergyvena. Ta kita sesė gal kažkiek mažiau, bet... Tai va, vienu žodžiu, dabar visiems stiprybės, dabar žiūrėk, Vygantai, tu dabar turi palaikymą iš va, tokių didingų sielų, tavo šeimos branduolį. Tu dabar turi su savim labai susirūpinti. Ir žinok, darbą su savim. Negali pasiduoti ir plaukti pasroviui, nes ir rastas, supranti, pamestas į upę. Esi kosminė būtybė, dar pažiūrėk, kokia būtybė. Tai va dabar tu save išsirakinėjai visų savo charakterio bruožus ir dabar susistatai juos ir pažiūri, kaip reikia vinguriuoti su savo charakterio bruožus ir kuriuos bruožus užstiprinti, kad tu įeitum į harmoningą gyvenimą. Gerai? Tai va, dabar jis tokiu pasiema iš savo avataro daug informacijos. Taip. Mhm. Gerai. Išsitėsi savo jisai harmoniką. Dimensionalinė, išmetam visus limitus, Alina. Tai degrada bet kokiu irgi, vat, algoritmai. Algoritmas. Burtai. Ir yra burtų dar? Yra irgi juodų burtų. O kas jam buvo? Kitos ir... Aš išėdų, seni mazgai. Gerai, išmetam visus tos, anuliuojam visą šitą informaciją. Nuo pat vaikystės mokyklo ir taip toliau šydinimus visus tuos nuoskūdas ir taip toliau visas tas socialinis irgi išmetam 3-2-1. Ok. Taip. Nu ir tada. Konkurencinė liauka. Konkurencinė liauka nuo visų vaistų išvalom ir nuo visų tenai, jeigu ir bažnyčios buvo, nuo visų tenai vaistų ir alkoholio, nuo visko išmetam, išvalom. Programacija. Reptų tų daktarų programaciją, kad jisai čia jau, žinai, viskas jau, žinai, nurašytas.
Trečią akį išvalom, širdį labai smarkiai išvalom, daug meilės duodam. Įsikraujame daug meilės ir sujungiam šitą cirkuitą. Įsi instaliuoja savo kosminį DNR, susijungia, prisipildo, pasidaro apsaugą. Dabar, Alina, visas tas brūdas, visi tie demonai, kurie išėjo, tu dar jam per pakaušį dabar, nutrauk šitą dar juodą masę, Alina. Ištrauk, kad kanalai nesidarytų. Ištrauk. Gerai? Taip. Ir mintis, kas jo mintis blokuoja ir kas jam tie demonai, kur sako jam tas mintis visas negatyvės, tą visą šitą plokštelių raizginį irgi išėmam. Taip. Limitus visus pasinaikina. Psicho laukas susitvarko. Ta psicho, žinai, visa trojanus, virusus, psichodėlės, viską išnaikinam 3-2-1. Taip. Matricinius berniukus panaikinam, labirintus panaikinam, minų laukus panaikinam, visokias giltinės panaikinam, viskas, kas bando dabar prisertinti prie jo, uždedam tokį, suprantę, aplinkui 2 km spindulį, kad nei vienas nebando kišti savo nagų. Interferentas nesudegs nuo šitos apsaugos. Taip. Gerai, viskas. Moka. Einam į džakudzį, visa šeima. Dar pavarom, bet jo socialinė gyvenimo, ta finansus, ne, kad jam atsidarytų. Gerai. Finansai, galimybės, darbas, palankios. Realizacija, socialinis gyvenimas, atrasti moterį, 3-2-1, viskas atsiveria, visi keliai. Visas Taip. Šlamštas, destruktyvas, nežinas iš jo kelių. Namus dabar su atominė bomba. Viduj ir išorį viską susprogdinam visus portalus. Išėmam, išsirbėm, iškratom energetinį visą namų tą. Lauką. Dabar eina jie visi į džekudzį, saulės energija, meilės energija. Ką Vygandas nori savo pats perduoti? Kokią informaciją? Sako, aš vėl jaučiuosi kaip vaikas. Puiku. Sako, aš dėkuoju sesiai, mamai, kad manęs nepaliko. Sako, nežinau, sako, kaip aš būčiau kitaip pasielgęs be jų. Sako, bandysiu kapstytis. Gerai, būtinai. Mes palaikysim karts nuo karto, gerai? Palaikysim tave iš visų pusių, kad tau būtų šiek tiek lengviau va, šitas transformacija. Dabar žiūrėk. Dabar atsimink, yra negatyvi ir pozityvi energija. Kiekvieną energiją mes galim transformuoti. Jeigu tu į ją, kaip aš jau sakiau, fokusuosi ir dėsi teigiamas mintis, energiją, darbus, meditaciją su savim pabūti vienas ir savo, prisidėti daug va šitos iš kosmoso geros energijos, tu ją transformuosi. Jau netgi fiziniai plotmiai į pozityvą. Ir automatiškai išsilydo negatyvas. Čia kaip abrakadabra, žinau. Deja, va taip ir vyksta visi šitie visatos dėsniai. Tik mes juos pamiršom. Tai va. Linkiu daug ištvermės, daug meilės ir daug sveikatos. Nu, visą hebrytę patenkintą? Taip. Alina, dėkuoju tau už nuostabę hipnozę. Išsivalom tuos visus informacinius kanalus triubas, jam irgi išvalyk. Ir nukirsk visas, žinai, ką jam nukirsk. Karmas, manipuliacija, šlangas. Reinkarnacija, šlangas. Nukirsk, žinok, tolka tak ir išmesk į juodą skylę. Visas nesąmonės patologijas užregistruotas. Ir atstumėm visus degradinius draugus, ne, išmetam bun. Tu davai, bombikę susprogdinam ir visiems tūgi burbuliukų. Kolbas visi, davai, mes malytę. Ir animacija. Atominė bomba šviesos energijos. Taip. Tirpdosi visas brūdas mazutas, visas mazutas tam visoj toj gyvenvietį, kurie gyvena toj visoje erdvėje, kuris yra visas mazutas demoninis lydos. Ten jiem nebėra šansų šitiem demonam, viskas. Su žemė sulyginam tenai ir šviesą energiją duodam. Visus kristalais. Primetam dabar daug kristalų. Tegu spinduliuoja. Dega subinės visiems tiem demonam. Visu. Užtenka jau nusibodo. Iki gyvo kaulo dar. Dar čia jie matai. Posesionės. Ilis, žmonės. Dar čia.
Gerai, Alina, ačiū už nuostabę tą. Įsivalom mes savo dabar tuos irgi informacinius vamzdžius, triubas. Neliko nei vieno demono, niekas nepasižymėjo. Laiko juostas. Iš laiko juostų prapurtom savo viską. Aha. Taip. Ir tarp kitko, Miralda mama ir kita sesė irgi per mėsmalytę. Ir kolbas. Aha, mes irgi savę permės malytę, Alina. Ir dabar žiūrėk, kad nebūtų kryžiukų pasižymėję šitų, žinai, stambių demoniukų. Viską mes išmetam. 3, 2, 1. Padarom dingau. Mūsų eterinė erdvė viskas užsidaro, diskonektina. Nelieka šnipštas. Basta. Nėra mūsų. Panaikinam. Abrakadabra dingo. Žinai, kaip ta žvaigždė atsirado ir išnyko. Mes va taip padarėm šiandien su hipnoze. Atsiradom, ištyrėm ir išnykom. Dingo mūsų informacija apie hipnozę. Niekas jos neturi. Joks interferentas, joks demonas, joks, jokia gyvatė, jokia aštunkoji ir taip toliau, ir taip toliau. Gerai, ačiū, Alina, kaip visą laiką už nuostabę telepatiją. Jėga, ačiū. Buvo sunkiai hipnoza. Nelengva. Bet su daina į priekį.